Labą dieną visiems, malonu matyti taip visus gausiai susirinkusius. Sako, vakar buvo matyti kometa, tai čia kaip geroje Šekspyro pjesėje, visas, kas visada nuo to ir prasideda, praskrenda kometa ir prasideda. Ir todėl mes turim visiems susirinkusiems pranešti gerąją naujieną, kad štai šie žmonės, kuriuos matot prie šito stalo, sumanė sukurti meninį vaidybinį filmą, susietą su 1923 metų įvykiais, su Klaipėdos krašto prijungimu prie Didžiosios Lietuvos, tame istorinėme fone. Ir mes norim šitą žinią paskleisti. Ir turbūt reikėtų pristatyti visus dalyvaujančius. Tai iš dešinės idėjos autorius ir koproduceris Mindaugas Gudelis. Laivybos kompanijos Linmarko vadovas Vytautas Lygnugaris, kaip rėmėjas. Taip pat kitas rėmėjas Ugnius Radvila. Profesorius istorikas Vygantas Vareikis, rašytojas, dramaturgas, scenaristas, nacionalinės premijos laureatas Saulius Šaltenis ir kino režisierius Audrius Juzėnas. Tai šie žmonės jums tą gerą naujieną iškomentuos ir paviešins. Ir šitas sutikimas, turbūt tą naujieną yra skelbiama dėl tos priežasties, kad mes nebūtume vieniši šito filmo kūrime ir kad atsirastų kitų žmonių, kurie norėtų prisidėti prie šitos idėjos. Ir dar dėl to, kad mes turime tarytum paskelbti žinią, kad šitą temą mes pasiėmėm. Nepradėkit kiti iš mūsų vokti. Tai va. Ir tikriausiai reiktų pradėti nuo istoriko ir profesoriau nuo klausimo jums. 2023 metais mes minėsime ir švesime ypatingą sukaktį. Ir kodėl ji yra tokia ypatinga mums, Lietuvai, Klaipėdai ir apskritai pasaulinėme kontekste ir visoje toje istorijos tėkmėje, kokią vietą šitas įvykis užima. Labadiena visiems susirinkusiam. Iš tiesų, manyčiau, kad Klaipėdos prijungimas arba Klaipėdos sukilimas, kaip jisai kartais yra vadinamas, visų pirma, svarbus yra Klaipėdos miestiečiam ir Klaipėdos krašto gyventojams. Kokią vietą tai užima Lietuvai, čia priklauso, galima sakyti, nuo požiūrio, nes kai mes pažiūrėsime į paskutiniuosius minėjimus, tarkime, oficialius, kad ir valstybės atkūrimo šimtmečio, tai pamatysime, kad ten beveik nieko ypatingo ir nebuvo. Išskyrus keletą konferencijų, keletą paminėjimų, oficialių paradų ir taip toliau. O kalbant apie Klaipėdos krašto prijungimą 1923 metais, aš kažkur tai esu rašęs ir sakęs, kad jeigu ne šitas žygis, mes čia turbūt negyventume. Gali būti, kad tiesiog istorija neturi tokios nuostatos, kas galėtų būti, jeigu būtų. Kas buvo, tas ir buvo, to neįmanoma. Bet turint omenyje, kad mes jau žinome praėjusios įvykius, tai mano supratimu, kad jeigu Klaipėdos kraštas nebūtų priklausęs Lietuvai nuo 23 iki 39 metų, tai galbūt pasibaigus antrajam pasauliniam karui, Stalinas būtų pasakęs vertinę šitą junginį, kaip vieningą junginį su Kenigsbergu, dabartiniu Kaliningradu. Ir šitas gabalas galbūt būtų atitekęs Rusijos federacijai. Galbūt. Tai ta data yra ta data, kuri legitimizuoja Klaipėdos miesto ir Klaipėdos krašto priklausomybę Lietuvai. Ir antras dalykas, ką norėčiau pasakyti, dažnai, kai kalbame apie Klaipėdos krašto prijungimą, užėmimą ir Klaipėdos operaciją, arba Klaipėdos miesto užėmimo operaciją, užmirštam kitą dalyką – jūrų uostą. Jūrinį uostą, vienintelį Lietuvos jūrinį uostą, dėl kuris buvo nepaprastai svarbus ir vėliau tarpukario jau metais, per ką mes būtume gabenę žemės ūkio produktus ir iš ko būtų Lietuvoje gyvenus. Ir pagaliau jūrinės tradicijos pagaliau sukūrimą. Tai šita data yra
Labai svarbi. Na, o jeigu žiūrėsime europiniam kontekste, tai būkime atviri, istoriniu požiūriu europiniam kontekste, tai viena iš tų įvykių, kurie vyko tuomet Europoje. Bet mums lietuviams ir ypatingai mums klaipėdiečių, tai svarbu. Štai tiek. Gerai, jeigu tai tik mums svarbu, jūsų nuomonė, tai kas buvo tie žmonės? Jie buvo avantūristai, drąsuoliai, patriotai, kurie įvykdė šitą operaciją. Čia reikia pasakyti, na, iki šiol, jeigu mes žiūrėsime dokumentus, tai nėra vieningo atsakymo, kad tai buvo vien avantūristai, drąsuoliai ar tie, kurie suplanavo tą dalyką. Mes turime Ernestą Galvanauską ir eilę politikų, kurie šaltakraujiškai suplanuoja ir gudriai suplanuoja ne tiek karinio kooperaciją, kiek visą tą sisteminius žingsnius, kurie vyksta po to. Juk tarėmės ir su Vokietija, ir netiesiogiai tarėmėsi, bet taip per tarpininkus. Tarėmės ir su Sovietų Rusija, kad jeigu kas nors įvyktų ne taip, kad Sovietų Rusija galėtų, tiksliau sakant, tuomet jau Sovietų Sąjunga galėtų grasinti Lenkams, jeigu mums čia kažkas nepasibaigtų. Galvanauskas racionaliai planuoja. Vien toksai tas epizodas, kuomet įvyksta Klaipėdos žygis ir sega, pradeda ieškoti ambasados, dar įvairių ambasadų Kaune darbuotojai, kurgi Galvanauskas. Galvanauskas išvyko į kaimą ir jo negalima pasiekti. Tais laikais, matot, mobilių telefonų ir kitų priemonių nebuvo. Tai paprastas atsakymas. Antra vertus, yra ir romantikų. Tikrai yra romantikų. Kai skaitai dokumentus, tu matai, pavyzdžiui, kad Dotnuvos žemės ūkio mokinių ten ir mokytojų tame tarpe, ir Dotnuviškių ten šitame žygyje savanoriai ten apie 30. Iš kur jų tiek daug iš ten? Na, yra. Ta prasme, dėl to, kad mokytojai tokie buvo. Dėl to, kad ten ir Butvinskis dirbo, ir Ruokis, ir kiti, ir vat, jie tą patriotizmą augdo. Yra romantikų tų, kurie ten, na, kaip sakant, atvaduot Klaipėdą šauliai, kur pasako, na, kas nenorite, tas neikite į tos rinktynius, bet ne, eina. Tai čia pažiūrėkime į tos žuvusiuosius. Už ką turėjo galvą padėti už Klaipėdą? Žmonės kilė iš nuo Mažeikių, nuo Tryškių, iš Kauno gimnazista 16 metų. Sa Klaipėdą pirmąsį gyvenimą matė. Tai čia yra gerokai platesnis kontekstas, negu galėtų atrodyti, ir vieno atsakymo tokį klausimą nėra, bet buvo visko. Ačiū labai. Akivaizdu, kad labai gera medžiaga filmai. Jūs į mano visus klausimus atsakėte vienu ypu. Gerai, tada paklausime prodiuserio, klausimas Mindaugui Gudeliui. Jūs esate šio filmo sumanytojas ir autorius, ir iš kur jums kilo tokia idėja, dėl kurios išduosim paslaptį, esat kaip 1923 metų savanoris pasiruošęs numirti. Labą dieną visiems. Tai iš tikrųjų, idėja sukurti filmą apie kažkokį istorinį įvykį, tai nėra nieko naujo, tai tą pasaulis neįdaro. Bet šita idėja apie šią datą, šį istorinį įvykį man kilo po to, kai teko garbė būti pakviestam į Klaipėdą Europos kultūros sostinę rengėjų gretas, buvo vienas iš komandos narių. Ir ruošdami paraišką turėjome labai daug skirti laiko tapatybės paieškoms. Nes būtent ta paraiška buvo orientuota ne tokie, kokie mes esame gražus ir smagus, bet kokias problemas turi miestas ir kaip kultūra, menas gali jas padėti spręsti. Ir tada pirmą kartą gyvenime aš suvokiau, kad ne šventieji puodus lipdo, nes buvo labai smagi komanda, labai gražus projekto iniciatyvos, aišku, mes pralaimėjome, bet tas projektas ir dalyvavimas jame mane paskatino pradėti ieškoti tapatybės su šiuo miestu, kodėl aš čia gimiau, kaip čia mano tėvai atsirado, kodėl tas miestas toks kitoks nuo visos Lietuvos, kame šaknis, kodėl mes taip kartais sunkiai randam bendrą kalbą su Vilniumi galbūt ir panašiai. Ir tos tapatybės paieškos tiesiog pradėjau domėtis istoriją, skaityti, pražygiavau su kilėliu žygiu vieną sausio mėnesį ir supratau, kad jaunimas apie tai mano draugai nežino nieko iš tikrųjų, o pati istorija tiesiog verta kino filmų. Nu tikrai, jinai tiesiog pasakojantį, jinai ir tokiai įtraukiantį ir įdomi. Ir tiesiog užsidegiau tą idėją. Tuo metu dar buvo vaikas gimęs, tokios vidinės transformacijos ir kažkaip suvokiau, kad turiu tai pradėti daryti. Nežinau kaip, nežinau nuo ko, bet reikia. Tai vat toks atsakymas.
Gerai, o kodėl būtent šitos žmonės pakvietėte Saulių Šaltenį, Audrį Juzėną į šitą komandą? Kodėl būtent juos? Su komandos kūrimu iš tikrųjų buvo, apskritai gyvenime manau, kad svarbiausia yra komanda. Be komandos nieko negalima padaryti. Tai kaip ir 100 metų Galvanauskas turėjo komandą, tik apie ją negalėjo pasakyti, tai ačiū Dievui, šiandien mes galime pasakyti, kas yra mūsų komanda. Ir ilgai kalbinau įvairius prodiuserius, režisierius, ieškodamas, aš savo esu pasirašęs, kad pirmieji pokalbiai įvyko dar 2018 metais, kol ieškojau komandos, kas galėtų tą idėją patikėti ir prisidėti. Ir labai, labai aiškiai matyt likimas vedė tą kryptimį, kad sako, šitas filmas ir šita tema, ją gali įkasti tik labai rimti, patyrę, ne jauni žmonės. Tai turi būti profesionalai, kurie jau yra sukūrę ir žino, kaip yra sunku Lietuvoje kurti kiną, nes tai nėra lengvas pasivaikščiamas. Kurti kino filmą, ypatingai istorinį, ir konkuruoti su ta kita produkcija, kuri yra užpildyta kino teatruose, yra tikrai sunku. Ir tada pasakiau savo, kad arba geriausia, arba nieko. Tai taip ir gavosi, kad komandoje turime Saulių Šaltenį, kurį bendravome su Sauliumi karantino metu, siuntė medžiagą, vos ne kaip laiškanešiai dirbom. Juzėna irgi tiesiog, aišku, Juzėna pats rekomendavo šiaip Lietuvos kino centro direktorius pakalbinti kaip vienintelį, kuris galėtų sutikti su tokia idėja. Tai taip ta komanda ir susibūrė, tai yra profesionalų, žinančių, ką galima daryti kine ir siekiančių geriausio rezultato, be kompromisiniai žmonės, dėl to jie yra šioje komandoje. Žodžiu, jūsų idėja yra jūrų valstybės geopolitinio ir kultūrinio tapatumo idėja ir jie perkelti į filmą. Be abejonių, jinai turi būti visokariopai remtina. Ir ko jūs tikitės iš institucijų ir verslo, už ką dėkosit per filmo premjeros, keldama šampano taurę? Dariau, aš manau, kad yra toks vienas dalykas, kad apsitai, mano vat, gyvenime aš visą laiką dirbu kažkaip tai tokius darbus, kad reikia rodinėti Vilniui, kad mums reikia Klaipėdui čia pinigų, projektų, kultūros, panašių dalykų. Ir toks gaunasi kauzusas, kad prieš 100 metų Kaunas, nu, Lietuvos vyriausybė sakė, mums reikia Klaipėdos, kad išgyventumėm kaip valstybė. Dabar prabėgo 100 metų ir dabar reikia priminti jiem, kad jie mus prisijungia ir kad čia irgi gyvena žmonės, kad čia yra nuostabus kraštas. Tai aš labai tikiuosi šią spaudos konferenciją ištransliuoti žinę verslininkam, jau turime du pačius brangiausius pirminius, bet aš manau, kad jų reikės ir daugiau. Tai aš kelsiu šampano taurę už visą komandą, už visus žmonės, kuriuos mes pritrauksime papildomai, nes Klaipėdoje yra įmonių, kurios verda alų, dirba su medžiu, stato laivus, daro daugybę kitų gražių, gerų darbų ir projektų, moka mokesčius, įdarbina žmonės. Aš norėsiu juos taip pat sveikinti su ta šampano taure. Ačiū labai. Na, kaip vienas garsus kino režisierius Kokto yra pasakęs, rašydamas kino scenarių, parašo kino scenarių, sako, va, jau filmas yra, beliko tik nufilmuoti. Tai kaip čia bus su dramaturgu, su Saulium Šalteniu? Vat yra istorija, 1923 metai. Kaip tas fonas, kokie čia jūsų manimo galimi konfliktai? Juk vis tiek filmas bus apie žmonės, ne vien tik tai apie istorinį faktą. Tai žmonių gyvenimas yra tikroji istorija, ne sausa. Nesausa eilutė, nu, o ten kalba apie konfliktus, konfliktas yra tai, kad aš esu, kad mane Mindaugas Gudelis, didžiulis entuziastas, užkrėtė savo entuziazmu ir aš priversas palikti saulėtą ir karštą Ispaniją ir čia sėdėti šalto ir koronavirusą nualintoj ir liūdnoj, ne liūdnoj, Lietuvoj. Tai, o ir čia turėjau sustabdyti visus pradėtus savo darbus, grėžt arklius ir dabar sapnuoti ir klėdėti Klaipėdą. Ir ką jūs man klausėte? Žodžiu, kas jūs jaudina vat šitoj vat kariniai operacijai, kariniai istorijai ir kaip gali pagrindu to? Aplamai į istoriją žiūriu su ilgesiu ir
gėlą tokią. Aš 3 metus su trupučiu ten sovietų kariuomeniai, gumbiniai, Gusevė dabartiniam, šliaužėjau ten. Aš pamenu, stovėjau ten vokiečių teatras, sumarduotas ar nebaigtas statyti, ten muzikinis matyti, orkestro dabė, plaukė šuns dvėselio na kažkokio ten su kriminais, jis bėga debesis, aš čia kareivis man ilgesis toks ir aš gal, ir man toks kaip tektoniniai kažkokie lūgžiai, tie debesis. Grūdas tautos, čia buvo prūsai, čia vokiečiai, nušlavė juos, reiškia. Ir jo tas klausimas, kodėl man tie dalykai. Ir kaip tai yra trapu mažoms automs, kada gali būti nušluojami. Ir tas įvykęs prieš 100 metų gražinimas ar prijungimas, kaip mes vadinsime, sakyčiau, gražinimas. Čia žiūrint, kas kalbės. Klaipėdos. Aš taip pamačiau tą tokį trapumą, kai mes paskelbėme nepriklausomybę, nuskridom su tokio mažu lėktuvėliu derybų, su Gorbačiovu į Maskvą. Ir seniai raumojo, kad mes apdygtumėm nepriklausomybę mūsų. Ir aiškino, kas gali atsitikti, kad Vilniaus kraštą mes galim netekti tokį labai atvirų tekstų. Ir Klaipėdos kraštą. Nes čia yra vietiniai, čia, nu, maždaug kaip dabar Putinas sen, apie Krymą šneka. Visai ta pati logika. Tai ir tie įvykiai, ir mūsų vasaidžio įvykiai, kai aš skaitau, reiškia, dabar tuos dokumentus, man taip susisėjo tokie panašus. Sausio 10, labai laiku buvo suspėta, turim dėkoti, kad buvo toks žmogus Ernestas, ministras pirmininkas Ernestas Galvanauskas, kuriam iki šiol Klaipėdai nėra kažkodėl paminklo ir taip toliau, kurio dėka planai Lietuva gal išlyko, nes buvo Valdemarų, buvo visokių, reiškia, bet buvo veiksma. Žmogus pragmatiškas, kaip ir sąjūdį, buvo ten Ozolas, buvo ten kitokį, ten filosofai, bet buvo ir Landsbergis, kuris nebijo prisimti atsakomybės ir panašiai. Ir man ta Klaipėdos byla, kuri tęsiasi iki šiol, gal tai kiekim jau pasibaigė. Gal jau pasibaigė. Ir dabar laikas ieškot, nors vėl yra širtų grėsmės. Tai aš žiūriu tokiam kontekste į istoriją, su tokia gėlo, su tokiu Damoklo kirviu pakilusiu virš mūsų. Ir dabar atėjo laikas pasakyti, kas yra ta mum Klaipėda. Ir suvest man kaip dramaturgui, kaip rašytojai, menas prasideda tada, kai tu atras kaip formulę, keliais sakiniais, kai gali pasakyti, kas yra ta Klaipėda. Klaipėdos metafora, kaip į atominę bombą suspaust galinga, reiškia, tokia metafora. Tai mane kalbėjo ir aš dabar turiu nemegoti ir daryti šitą. Vargas, jo. Nu, ar tiesa, kad su Klaipėdos ta operacija yra susijusi jūsų šeimos istorija? Tai mano senelis, savanoris, šaulių vados, net ir Amerikoje būdamas, Čikagos buvo šaulių vados. Tai aš girdėjau kažkokius pasakojimus, kaip gaila, kad mes neusirašom savo laiku. Kaip gaila. Ten mano Lolos Žimonos tėvas čia dalyvavo toje operacijai. Aš prisimenu jo pasakojimus, bet ne tie svarbiausi, bet aš prisimenu, kaip čia Klaipėdoj jis pasakojo, koks čia badas buvo. Kaulus pardavinėjo, juokėsi, jie iš aukšto, husarai nuo savo žirgų žiūrėjo, kaip čia eilės grūdasi Klaipėdai prie kažkokių kaulų pasirodo. Ir kad tas jų kareiviškas davinys buvo labai vertingas tiem vokiečiam, kad ateidavo ten parašyti, reiškia, tai buvo tokia pati. O senelis, kas dar išlyko, man ten, mano senelis pasako, kaip Klaipėda, kaip 30 metais Hitleriui žėmus Klaipėda,
Sengelgaučiai Šaulių vadas buvo. Ir vienas jo šaulys labai karšta, kraujo. Jisai parašė laišką tokį atsisveikinimą ir išvažiavo nušaut Hitlerio į Klaipėdą. Tai senelis griebėsi, jį sulaikė, tą šaulį. Tokios kažkokios istorijos. Paskui sen kantrybės neteko, 40 metais norėjo visus iššaudyti. Paskui vėl. Tai va tokios kažkokios tokios istorijos su Klaipėda. Ir viską, ką aš rašau, tai kada pajunti, verta rašyti, tada būtų tavo paties atsiminimai. Kiek aš rašiau istorinių dalykų, kai pradedi klėdėti, sapnuoti ir tada atsiranda autentiški dalykai ir klausia, ir tada klausia, kaip parašai tie liudininkai, iš kur tu žinojai? Aš nežinojau, sugalvojau daug ką. Supratau. Nu, pereikim prie režisūros. Audriau, klausimas paprastas, kodėl jūs ryžotės ir kodėl? Aš tik tai norėjau irgi, nepristatėmės pagrindinio mūsų moderatoriaus, tai Darius Meškauskas, klaipėdėtis, man atrodo, jis žino, tikrai labai geras aktorius ir jis, man atrodo, neveltui čia ir Mindaugas jį labai norėjo ir aš norėjau jį, kad jisai būtų čia mūsų kolektyvė, nes tokie irgi aktoriai nu, tiesiog papuošia bet kurį filmą. Dabar grįžtant prie mano profesinio to intereso, ar ne, vadinkim, aš nežinau, mano tėvas buvo istorikas ir jis daug labai gražių pasakojimų turėjo apie Lietuvą. Ir tame tarpe, kažkuriuo metu, aš atsimenu vaikystę, jis tarnavo irgi čia netoli, irgi Gusevė čia šalia visiškai. Ir jo tie pasakojimai tokie apie tą Vokietiją, Lietuvą, apie, nu, neišsipildžiusias, galbūt, lietuvių svajonės, prisijungti tą patį karaliaučių ir turėti tą mažąją Lietuvą, nu, bet kokia atveju palieka pėtsaką matyti mano pačio smegenyse. Dabar kalbant apie patį projektą, jis tikrai didelis iššūkis yra, nes tai yra karinis filmas, tai yra rimtas filmas. Ir mes turim šiuo metu daug labai gerų pavyzdžių kinematografė, kurie nu, tiesiog mužavė kine. Bet tame tarpe lietuviškam kinematografė yra didžiulis toks, nu, vadinkim, skurdas. Yra. Ir mano tikslas kažkokiu tai būdu pasiekti tą tam tikrą nu, kino lygį, kuris nu, reprezentuotų tą pačią šalį, tą pačią datą, tą pačią Klaipėdą, tos pačius mūsų Lietuvos istorijos puslapius, apie kuriuos nu, nei mokykloje mes nieko nesimokėme, mano kartagi buvo labai taip įsprausta į rėmus absoliučiai, ta nepriklausomybės epochos žygiai ar žygdarbiai, ar ta istorija buvo pateikiama kaip smulkia buržuaziniai visokie nu, žygeliai ar žygiai ar pjautinės ir taip toliau. Tai kažkoks išgrynimas tos istorijos ir sugrąžinimas atgal ir vėlgi mes užsiauginome nepriklausomybės kartą, kuri nieko vėlgi nebežino, labai keistas toksai fenomenas, jai reikia šitos informacijos, jai reikia kažko didžiuotis, jai reikia vedlio, kuris vestų į tą jų ateitį, vadinkime, tos valstybės ateitį, šalies. Aš nemanau, kad mes norim samoningai išsitrinsime kaip valstybė. Tai tos Klaipėdos ateimas, buvimas, turėjimas, saugojimas, puoselėjimas, nu, kaip ir visos Lietuvos puoselėjimas, kaip ir Vilniaus puoselėjimas, nu, jis privalo būti, vadinkime, mūsų nu, kaip kodą, išlikimo kodą. Tai to filmo tikslas būtent yra ne vien tik tai pralinksminti, pasišaudyti, palakstyti Klaipėdos gatvėmis, bet ir papasakoti pakankamai rimtą istoriją, kuri liečia dabartinę kartą ir ateities kartas. Tai va, aš čia dėl to esu. O šitai jau Audrio minėjai, kad čia karinis filmas, o melodramatinė linija nu, turi būti kažkaip tai. Jo, nu, kur jūs matėt apkastuose kareivį, kuris nerašytų laiškų savo motiną ir mylimą, čia vienas toks pastaba. Antra, visą laiką, kai mes siejame savo, vadinkime, lūkesčius, daug žygdarbių atliekama iš meilės, ar ne? Ir meilė gali būti visokia, tame tarpe vyrai dažnai rodo moteriams, kad jie yra šaunus ir kaip tu gali rodyti šiais laikais, tik tai būdamas, nu, ar karių, ar karininkų, ar, tai yra nu, stiprus, vadinkime, elementas, gyvenimo elementas. Tai bet kokiu atveju mes visi žinom, kas tai yra meilė ir nu, šito jausmo dar iš mūsų kompiuteriai netimė, ta prasme, mes kaip žmonės dar vis tik tai
labai stipriai žinome, kas yra motinos meilė nuo vaikystės. Ir meilės elementas, bet kokia atveju surišamos su vienyje, ne vien tik tai idėja, bet ir jausmas. Kinas yra jausmų vėlgi pasaulis. Aš paminėsiu keletą tokių irgi garsių Larsas von Trieras, atsimenu, jis paskaitė, man skaitė, mes tada buvom Amsterdame, sakė, aš įsivaizduoju, kas yra kinas, mes visi ten pradėjom spėliot, sako, tai yra moving emotions, tai yra tik emocijos judančios, be konkuliuojančios. Sako, ta, ką jūs matot, paveiksliukai nieko bendro neturi su kinu. Tai yra emocijos, kurias mes perdedam per kiną, tai yra svarbiausios. Kaip mes galime, vadinkim tą informaciją, per heroiškumą, per didvyriškumą ir per meilę mes galime labai daug pasakyti. Nes dėl meilės padarome žygdarbį iš meilės. O dėl pragmatinių interesų, nu tai ką, banką tik apiplėšti galim, daugiau nieko. Nu, žodžiu, žinai, Audriau, kas yra stipriau už meilę? Atstumta meilė. Čia visada viskas prasideda nuo traumos. Tai taip, tikriausiai ir šitam filme. Kažkas bus atstumtas ir kažkam kažką norės įrodyti. Jo, tai mes vakar su Saulium kalbėjom vakare ir yra bręsta planas, kaip tą padaryti. O kokiam etape yra filmas? Šiuo metu jis yra tokiam, vadinkime, smogiamajam, vadinkim, kaip ir Saulis paminėjo, kūrimas tas brandolinis užtaisas, kuris leistų vis tik susprogdintą bombą. Nes pasiskelbti ir vien tik tai pasiskelbti, nu, dabar daug kas pasiskelbė, ką nori, gali pasiskelbti, aš ten genijus, aš ten nugriausiu ten tą, trečią, ketvirtą, bet dabar yra projektas vystymo etape, tai reiškia, kad stiprus scenarijus ir to, vadinkim, scenarijos pagrindu, sukurti reikia trailerį, kuris pristatytų projektą, pristatytų aktorius pagrindinius siužetinės linijas. Ir sekantis etapas, vadinkime, užsitikrinti tą, vadinkime, finansavimą. Finansavimas yra dvigubas valstybinis finansavimas, kuris būtent skiriamas per kino centrą. Ir antra pusė, į ką lenkia dabartinis kino centras, kad visas, vadinkime, verslas turi prisidėti prie to kultūrinio proceso. Nu, labai sudėtingi yra dalykai, tuos dalykus tiek suderinti ir filmas išeina, vadinkime, į šviesą. Šiandien to filmo išėjimas į šviesą. Čia kaip tigras, kuris tik naktį išeina į tam tikras vietas, tai mes lygiai tą patį darom dabar. O kada jūs taip įsivaizduojat, numatot filmą premjerą? Mes galvojam, kad šie metai scenarijus, traileris, sekantis metai, greičiausiai, kad jau apie vasarą reiktų pradėti rimtai galvoti apie filmavimą ir pradėti filmavimą. Tai reiškia, kad pirmų metų gale mes turėtume turėti jau susidėlioję pagrindinę medžiagą, antrų metų, vadinkime, iki vidurio mes turėtume turėti filmą, su kuriuo galėtume jau reprezentuoti patį projektą ir kalbėti apie jo platinimą. Bet smogiamasis įvykis, tai aišku, Klaipėdoje yra filmo premjera su, vadinkime, kviestiniais svečiais, galbūt vyriausybės, nežinau, kas vyriausybė bus, tai dabar rinkimai, tai kas ten vadovaus, sunku pasakyti, kas vadovaus Klaipėdai, kas Vilniui, nu, laukia linksma kova. Ar klaipėdėtis prezidentas dar bus tuo metu? Nebent Mindaugas Gudelis gali būti prezidentu. Aš rimtai sakau, nes tai labai organizuotas žmogus, aš perbėgu iš karto į kitą temą. Bet Klaipėda turėtų sulaukti to filmo būtent šiai datai. Ir būtent nuo to prasidėt galbūt net Klaipėdo šimtmečio minėjimas. Jeigu tai nu, bus patvirtinta vyriausybiniu lygiu ar Seime, tai mums palengvins gyvenimą. Mes to norėtume. Nes būti, vadinkime, vien tik tai kaip verslo struktūra siekiančių komercinių tikslų, tiesiog kinas Lietuvoje, jis nepajėgus yra konkuruoti nei su amerikiečiais, nei su gretimais skandinavais. Tai tą kiną mes turime padaryti aukščiausio lygio, kad jisai pasirodo ir pasaulinėse ekranuose. Tai reiškia, kad ambicijų daugiau yra. Ir ambicijų mes su Mindaugu šnekėjome padaryti serialą. Serialą pasijungti HBO ir Netflixą, būtent rimtas kompanijas, truputį keisti galbūt pačią istoriją, bet ta istorija turėtų, yra labai pagrindo, labai stipraus, nes Klaipėdos įvykiuose dalyvavo visas pasaulis. Taip netrodo, bet iš tikrųjų taip yra. Ačiū labai, užintrigavot. Ypač kalbėdamas apie tą vietinę rinką mažą, todėl sekantis logiškas klausimas, ką čia daro verslas. Ir pono Lygnugario noriu paklausti, jūs žinoma rėmėte ne vieną kultūrinį renginį ir jums didelis ačiū už tai. Ir malonu tai pasakyti ir priminti kitiems, bet kodėl nusprendėt padėti įgyvendinti būtent šį projektą, patriotinį, istorinį
filmą. Labas rytas. Žinot, mes susitikom gal prieš kokį, aš Mindaugai priminkit, prieš mėnesį gerą, gal prieš pusantro mėnesio. Ir tuo metu, tuo susitikimo metu, tai sprendimas išgirdus pačią idėją, aš per 5 minutes supratau, kad mes tą projektą remsim. Tik tai, aišku, kukliai patylėjau tuo metu, kad išgirsti gal ir daugiau minčių dar. Esmė yra tame, kad Klaipėda turi unikalią istoriją ir mes, klaipėdiečiai, iš tikrųjų, na, pažiūrėkim istorinių rakursų. Lietuvos didžioji kunigaikštystė minima turbūt visur, kur tik ją galima minėti. Tuo tarpu Klaipėdos kraštas ir apskritai jūra ir jūrinė kultūra ir verslas tas pas jūrinis, na, stokoja šiek tiek, na, švelniai pasakysiu, dėmesio. Tai istorinė prasme, edukacinė prasme, jaunimui. Aš manau, filmas bus tikrai labai vertingas, tai man nekilo abejonių dėl pačio remimo. Dabar galiu atskleisti visas kortas. Taigi, akivaizdu, kad vienas iš tų projektų, kurie tikrai, mano supratimu, turi būti remiami verslo. Kitas klausimas ir jums, ir Ugniui Radvilai kartu. Ar jūs kaip verslo atstovai, jūs kažkokį tai jaučiate, ne tai, kad atsakomybė, bet kažkokį tai vidinę pareigą rūpintis šituo kraštu? Ar yra kažkokia tarp verslo bendrystė? Ugniu, gal jums tuomet perduodė. Labą rytą visiems. Trumpai pratesiant ar paantrinant iš šitų pokalbių, kad ir jie truko vat štai pusvalandį, jau nemažai sužinojau. Aišku, naujiena, kad Mindaugas šitą idėją nuo 18 metų savo galvoje nešiojo. Aš ją taip pat, kaip ir gerbiamas Vytautas, prieš mėnesį kitą tik tai sužinojau. Tai Mindaugas kažkur slėpė 2 metus savo šitą planą. Kodėl tiek reikėjo, nežinau. Mindaugas jums jau po to pasakys. Ir irgi atsakant jūsų klausimą, kai sužinojau apie šitą idėją, mano istorija paprasta. Aš esu klaipėdietis, kaip ir dauguma čia turbūt esančių žingidžių klaipėdiečių, paaugęs sugalvojau laimės ieškoti išvažiuoti į Vilnių. Na, didesnis miestas, daugiau galimybių. Taip jau gavosi, kad mano darbai ir verslas ir, aišku, mokesčiai mokami į biudžetą, visi nusėsta Vilniuje. Mindaugas paminėjo, kad nemažas reikalas iš to Vilniaus įrodinėjant ir dalį tų pinigų įdomiem, rimtiem, svarbiem projektam yra Klaipėdai ne tai, kad lengvai gauti, o net ir pakovoti reikia. Taigi aš tada galvoju, mane Klaipėda augino, mano gimtasis miestas yra. Visa, ką aš gyvenime pasiekiau arba sumokėjau valstybei, nusėdo kitą miestą. Tai ką aš galiu šitam kraštui duoti, na, mažų mažiausiai aš turiu grįžti gyventi Klaipėdai. Tai va šitas filmas paskatas tam, kad turbūt po metų vėl reikia ir pargrįšiu gyventi Klaipėdą. Ir reikia prisidėti vienareikšmiai prie šito projekto, kad būtų bent jau, na, mažų mažiausiai tam tikra duoklė savo gimtajame miestui atiduota šito projekto rėmuose. Ir kad žinia ir jo to įvykio svarba, istoriko vat, lūpomis paminėta, yra daug platesnė, nei mes žinom. Mano mokslo metais mokykloje iš viso apie tai istorijos pamokose, nors labai mėgau visas, lankiau, nepraleidinėjau, nebuvo tas įvykis minimas, tai yra nemažam ratui žmonių Lietuvoje, tai nu, daug atveriantis įvykis, ne visi istorikai, ne visi mokomės, ne visi žinojom visą tai. Taigi visa ta esmė, kaip klaipėdiečiam savo gimtajame miestui yra vienareikšmė pareiga prisidėti, kad šitas projektas turėtų dienos šviesą ir kuo geriausia, prasmingiausia savo tolesnį kelią. Taip kaip manau ir šitoj bibliotekos salėje 40 aktyvių klaipėdiečių šiaip besilankančių taip pat ne tik to renginio yra dalyviai sužinotojai, bet irgi turbūt išsineš tam tikrą, na, pareigą šitą žinią projektą skleisti ir irgi kiekvieną savo indėlių prisidėti. Ačiū Jums, kad Jūs tokie esate ir mes tikimės, kad nebusit vieniši, kad prie Jūsų dar kas nors prisidės. Tai va, ar mes ką nors praleidom? Gal kas nors dar kažką norit pasakyti? Gal Mindaugo nieko? Gal klausimų turite?
būtų logiška, jeigu jums kiltų klausimų. Manau, laikas klausimam tada žurnalistų, iš tikrųjų, jeigu tokių yra, tai... Galima kaip reabilitacijai. Kaip tada reabilituot norim? Sakė dėl Galvanausko, kad pana Šitelė sakė, kad nieko nėra, kai tada yra verslo kolegija vardu Ernesto Galvanausko. Ačiū, Teresiai. Iš tikrųjų, aš vakar prisipažįstu, čia mano asmeninė klaida, aš praleidau momentą, buvau nuvežęs Saulių iki universiteto komplekso ir universiteto iš tikrųjų patalpose yra biustas Ernestu Galvanauskui, taip pat yra profesinė mokykla. Atsiprašau. Tai aš atsiprašau, kad to nepasakiau Saulių vakar. Kokie dar aktoriai filmuose šitame filme? Žinoti, aš manau, kad mes vis tiek turėsime ir iš užsienio aktorių. Dabar trumpai, jeigu komentuotai, bet kokie atveju susipina vokiškos linijos, prancūziškos linijos, yra rusiška linija, yra mintise nu, nemažai tokių vat, korifėjų, kurie galėtų papuošti, vadinkime, tą filmą ir jie tikrai atvažiuos, tikrai, nes aš su jais esu dirbęs. Ir gete dirbės, ir ekskursantėje, bet negalėčiau dabar tiksliai vardinti, nes vėlgi priklauso nuo to paties vaidmens lygio ir svorio, nes tokį Sergejų Garmašą, jeigu jis ten vis dar filmuojasi kine, jis irgi yra kino veteranas, nu prisikvės sunku, turi būti labai kažkas tai tokio, nes jis mažo, kad meilė Lietuvai, nu, gali neišgelbėti tokio atveju. Arba dalėsim toks Sebastianas Hulkas, jisai dabar irgi dirba su Holivude labai stipriai vokiečio aktorius. Tai lygiai taip pat, jis sako, aš bet kada atvažiuosiu, bet visą laiką mes busim įsprausti į jų galimybių rėmus, nes kai tu dirbi Holivude, tai truputį kiti yra, vadinkime, atlyginimai, ar ne? Ir kai mes ateisime lietuviškas algas, jis sakys, o, dar taip gali būti. Tai to aš labiausiai kartais ir bijau. Bet iš lietuvių aktorių, tai aš visą laiką norėsiu matyti tie, kurie buvo Pelėdų kalne, jie yra buvę Koršunovo, Oskaro Koršunovo aktoriai arba Vaitkaus aktoriai. Ir Gabrienaitės pora studentų baigusių jau irgi, bet jie apšaudyti yra gerai prasme, jie yra tais, kuriais tu gali pasitikėti, jie neiškrės, vadinkime, aikštelėje, nu, nenumatytų dalykų, jie padarys maksimumą, ką galima iš jauno aktoriaus. Ir jie yra kino aktoriai, o ne teatro aktoriai. Nes reikia visą laiką atsiriboti, yra labai daug garsių, kaip Neli Savičenko, yra Masalskis, yra, nu, garsus tikrai, nu, vardai, fantastiški vardai, bet yra tam tikra riba, kai tu perini į kiną, ar ne, visą laiką yra pasipriešinimas, jie daugiau yra dirbę scenoje ir nu, labai gera nu, laiko resursų reikia, o priveršiais laikais aktorių, kad jisai badautų, kankintųsi, kaip Klaipėdos tie visi savanoriai ten žygio metu labai sunku, jie visi įpratė, kad būtų vagonėlis, dušas, masažuotojas. Tai jūs įsivaizduokit iš tokio vat, teatrinės tos erdvės, lengvos peršokti į staiga, į karinę erdvę labai yra, nu, reikia pasiruošimo. Tą daro amerikiečiai, visą laiką nuima aktorių nuo bet kokių vaidmenų pusė metų, kad jisai gautų tą karinį, vadinkim, muštrą supratimą, ką daryti su ginklu, kaip elgtis ekstremaliose situacijose. Tai kalbant, aš manau, kad filmas turės keletą labai stiprių vyresnės kartos aktorių ir pagrindas vis tiek, tie savanoriai buvo jaunimėlis. 16 metų, 20 metų, tame tarpe ir nu, garsus tokie, vadinkime, vardai, kur po to garsina Lietuvą ir Darius daleisim, ir jų, vadinkime, likimai persipina bet kokiu atveju. Tai aš vėl akcentuočiau į jaunąją generaciją, ir jeigu jūs norite dabar iš karto pasakyčiau, kad nu, tai bus Neliai, bus ten Masalskis, nu, aš to negaliu patvirtinti, žinokit, galbūt. Mes čia teisingai, ne tai, kad suprantam, bet įtariam, kad pagrindinis herojus turbūt filmo galėtų būti Budrys Palavinskas ir gal čia jūs jau žvelgiate į Darių Meškauską, auksinių kryžių laureatą, kuris nors ir vyresnis už Palavinską šiek tiek, čia kada jisai veikė, gal jisai galėtų atlikti šitą vaidmenį. Nu taip, aš vertinu klausimą, vis klastingas labai. Bet aš su Darium dirbau trijose filmuose ir mes pradėjom nuo geto, aišku, ir geteisai vaidino tokį, nu, žudiką, tokį smogiką.
Tai jis idealus yra aktorius įvairaus plano, vadinkime, vaidmenims. Tai nėra vienpusis teigiamas ar neigiamas herojas. Jis turi tą, vadinkim, vidinį labai stiprų gilį. Kiek, vadinkime, dirbom po to ekskursantėje, po to dirbam sekančiam, rusų karininkai jisai vaidino. Aš kažkaip tai galvočiau, kad Darius galėtų greičiausiai, kad būti Galvanausko, vadinkim, prototipas ir nu, personažas, kuris nu, randa tą jėgų, randa, vadinkim, energijos ir argumentacijos, kad nu, tiesiog sugeba organizuoti tą žygį, kai nieks nieko nežino apie tą žygį. Tai reiškia, kad yra tam tikras pat dvyveidiškumas turi būti. Ne vien tik, tai pažiūrėkit, Darijos vaidmuo Hamlete yra, jis irgi suvaidinęs, taigi nėra paprastas vaidmuo. Ten, jeigu kalbam apie Hamletą, taigi Hamletas ten turbūt jaunas buvo, bičas, kuris ten nu, tik tai vieną idėją gyvenime turėjo, bet ten yra nu, daugia planiškumas atsiranda. Tai aš manau, kad Darius tą galėtų labai neblogai įkūnyti. Dabar dėl kitų, vadinkim, tų personažų, žvalgų, kurie organizavo visą tą, vadinkim, stebėjimą, vadovavo žygiui jau vietoje, tai galvočiau apie vis tik tai keletą vardų pavardžių, kur nu, man įspūdį gerą palikė ir ekskursantė, ir po to būtent paskutiniam Pelėdų kalne. Bet aš tiesiog nu, siūlau pasižiūrėti ant tą pavardyną ir tada bus aiškiau, bet kadangi neturiu scenarijus, negaliu įvardinti jums 100%, tas yra tas, tas yra anas. Ir kaip visada mes darom tos aktorinius bandymus ir tu matai, kai ateina du herojai, ar jie limpa vienas prie kito. Atsitinka taip, kad man gyvenime buvo filmuot pirmą mano filmą, aš padariau didžiulę klaidą, paėmiau Astą Baukutį ir paėmiau džiazo muzikantą. Ir tarp nevyko chemija, o jie turi ir mylėtis, ir lovoje, ir visur kitur. Ir aš matau, kad mes filmavimo metu turėjom tokią konfliktinę situaciją, kad aktorius stovėjo prie lango, pagrindinis aktorius, ar ne, o Asta Baukutė po bučinio jį taip atstumė, kad jis vargšas pro langą iškrito. Tai ką aš galiu pakomentuoti, tada vežėm siūti jo nugarą, nes visa nugara buvo supjaustyta. Tai šitie niuansai nu, labai svarbus yra, negali vien tik tai paimti aktorių kaip statistą, kuris atvaikščiojo, pašnekėjo, nes mes ir su Saulėm šnekėjom, lietuviško kino didžioji dilema ir problema yra dialogai, sako, nuostabus Bartas, nuostabi visi, kol nešneka jų personažai ir jų filmai. Kai jie tik atidaro burnas, tada tu supranti, kad kažkoks taip, nu, bloga komedija prasideda. Tai tas nu, niuansas labai svarbus yra, nes aš vat, žiūriu į to dokumentį, kad to vat, yra nufilmuoti iki kadrai, kaip Klaipėda šturmavo lietuvių būrys. Tai remiantis, aš ten matau, kad surežisuota man tą dokumentiką visą. Jie iš tikrųjų nieko nepuola. Laksto palaukais su šautuvais ir kažką tai griūva, bėga ir taip toliau. Tai dabar prasme, kad nu, tuo metu tai buvo, aš suprantu, kinas buvo fenomenas, dabar mes norime autentiškumo ir tikrumo. Ir mano tikslas yra, kiek galima padaryti tą filmą tikrovišką, ne tik dabar šiai, bet ir šiek tiek ateičiai. Nes aš turiu tokį tikslą visą laiką, kiekvienu savo filmu, kiekvienu savo darbu žvelgti į rytojį, nu, pramatyti, kaip tas apskaičiuoti, vadinkime, ko reikia Lietuvai, ko reikia to žmonėms ir kokie būtent veidai atitinka to laikmečio veidos, tai labai svarbu. Mes negalim paimti tų modernių jaunų žmonių, nes jų veidai visiškai kitokiai, žinok, po nepriklausomybės gimusių žmonių veidai kitokiai, žinok. Tie, kurie gimė, buvo nepriklausomai ir tarybinė Lietuvoje, mes labai skirtingi esame. Kodėl taip yra, aš negaliu paaiškinti, bet taip yra. Ačiū labai gerai, kad nufilmavo tą teiginį apie Galvanauską. Galėsiu priminti. Kas dar kur turi klausimų? Sveikinu su šita tema. Iš tikrųjų, ko gero, jinai Klaipėdoje jau kurį laiką sklandė ir manau, kad 23 metai tikrai bus ypatingi, nes laukia kažkoks tai odė Klaipėdai. Tai jeigu kalbant apie tą gal vizualinę pusę, kaip jūs įsivaizduojate patį filmą. Klaipėda, jeigu kur kinematografija užfiksuota, tai galima sakyti, taip fragmentiškai būdavo užkabinama. Tai čia jau, kaip suprantu, viskas Klaipėdoje. Tai ar galėsime vėliau po jūsų filmo kino turistams įsteigti maršrutus, pasivaikščioti po Klaipėdos Mėmelio gatves?
Gal istorikas galėtų apie maršrutus papasakoti? Ne. Iš principo, tokie maršrutai galima, tik tai nepamirškite, kad jeigu mes pasižiūrėsime prieš karinės nuotraukos ir po karinės, matysime, kad daug kas paprasčiausiai išnyko. Visas Dangės upės krantinės, skaitykite, yra išnykusi. Štai esame fragmente Manto gatvės, bet jeigu eitumėme link Biržos tilto, tai realiai išnekant, miestas yra labai pasikeitęs. Nebėra bažnyčių. Tai vis atsirado užstatyti rajonai, kai šiandien dabar pagalvoju, nekalbėsime būtinai apie senamestį arba centrinės gatvės arba naujamestį, kur mes esame, kur iš esmės pasikeisti, bet ar kas pagalvoja, kad ta Joniškės gatvė, kuri šiandien yra intensyviai užstatyta, tai buvo laukai. Tai yra tuščia, ten nieko nėra, nei tų kapinių nėra, nei nieko nėra. Ir būtent toje vietoje žūsta pirmasis sukilėlis. Juozas Vilkas, karo milicijos mokyklos kariškis, kariūnas, būtent ten žūsta pakirstas prancūzų kulkosvaidžių. Tai šitos vietos nėra, bet jeigu mes kalbėsime apie turistinius maršrutus Klaipėdos sukilimo metu, kodėlgi negi, turime prancūzų prefektūrą, kurioje vyksta įvykiai, tiesa, vėlgi situacija taipogi pasikeitis. Turim pagaliau Turgaus gatvę, kur krinta sukilėliai, tame tarpe žūsta ir civiliai, na, išlindo vienas banko tarnautojas pažiūrėti, kas darosi pro langą pažiūrėti ir netyčia kulką gavo. Tai, žinoma, čia tragedija, bet visa tai jau praeitis. Galima surasti tam tikrus maršrutus, bet tokia pilna verčia maršruto vargu jau rasim. Pagaliau, jeigu mes pažiūrėsim, tebėra Sendvaris. Sendvaris, prie kurio vyksta Tilžės rato, ten vyksta pagrindiniai mūšiai ir ten kaip tik tai lietuvių kuopa patenka į kulkosvaidžių ugnį ir 5 žuvusieji iš karto. Tai tarp tikrus maršrutus surasti galima, bet tai bus tik tai fragmentai to miesto, kuris buvo, nebėra. Ar bus filmuojama tik tai Klaipėdos rajone, ar filmo bus ir kitose miestuose filmuojama? Čia aš tai vargu, ar galiu atsakyti. Šiaip ar taip, na, Klaipėdos krašto užėmimo operacija apėmė ir kitus miestus, jeigu mes pasimsime, apėmė ir Šilutę, nes Šilutė viena grupė įsiveržė, tiesa, ten pasipriešinimą nesutinku. Sukilėlė atėjo nuo Kretingos pusės, jeigu imsime, Kretingalį yra ta vieta. Yra pavyzdžiui, kad ir, na, dar yra viena asmenybė, kuri kartais vėlgi užmirštama Klaipėdos universitete buvusiose kareivinėse yra lenta, tai yra Petras Tarasenka. Petras Tarasenka buvo ir Lietuvos kariuomenės karininkas, paskui jisai buvo karo muziejaus darbuotojas, paskui jisai buvo jau ir pasibaigus atėjus antrąjį sovietinį okupaciją, jis liko dirbti muziejuje ir štai jeigu mes, čia aš tiesiog šiek tiek nuklystu, bet pasakysiu, kiek yra gausybė istorijų. Tarasenka turėjo Švento Jurgio kryžių, kadangi tarnavo pirmam pasauliniam kare, turėjo Vyčio kryžių ir turėjo Lietuvos TSR kultūros nusipelniusio darbuotojo ženklelio. Nebuvo paimtas, ta prasme, jie represijų išvengė dėl to, kad iš armijos, iš kariuomenės išėjo pakankamai anksti apie 36-osius ir 33-osius ir jo represijos pro jį praėjo. Įdomus asmenybė. Taip, kad yra, tai kalbant apie Tarasenką, jo pulkas kavalerijos čia marširavo linijoje Kretinga, Gargždai ir toliau. Tam, jeigu iškiltų komplikacijos ir būtų galima arba įsiveržti, arba ko nors neleisti. Tai dar viena asmenybė, kaip sakau. Man įdomiausia Kretingos rajone. Ar jūs jau žinote konkrečias vietas, kuriuose bus filmuojama? Tai galiu atsakyti, bažnyčia. Tai tikrai, taip. Kuri? Vygantai, gal apie bažnyčią dar tada porą žodžių, gerbiami žurnalistai. Žinote, filmas, kiek suprantu, nedokumentinis. Čia nėra, jeigu būtų dokumentika, būtų visai kas kita, o visa tai yra, na, kaip sakoma, pasakojimas. Tai yra istorijų pasakojimas, aš kiek suprantu, per emociją, per dar kažką, taip kad Čia, suprantate, mažoji Lietuvoje arba ši čia nėra tokių atpažįstimo objektų. Jeigu filmas būtų apie Milaną, tai tikrai būtų Milano katedra. O čia yra visai kitaip. Vaizdai, aš nežinau, ar čia vaizdai vaidina pagrindinį vaidmenį, nes, kaip aš minėjau, nėra tų vaizdų. Nebėra Klaipėdos bažnyčių, nebėra tos pagrindinės Turgaus gatvės, tokios, kokia jinai buvo, ten, kur vyko
jisai smūgis, nebėra ir to senojo sendvario, nebėra tų laukų, taip kad čia ne objektai svarbiausia, bet žmonių istorijos ir tos istorijos, kurios yra labai įdomios. Buvo paminėtas Darius, tai taip, tas pats Darius iš to, kurio kartu su Girėnu Lituanika atskrido. Tai, mano nuomone, čia tobulo lietuvių paveikslas. Atvyksta iš Amerikos, atneša mums krepšinį, beisbolą, boksą, slidinėjimą. Šitas vyras, kaip aviacijos karininkas, dalyvauja sukilime ir yra ne paskutinis yra. Paskui vėl, štai koks yra žmogus ir kaip gražiai žūsta, kaip sakoma. Jeigu būtų atskridę, tai atskridė jie sėkmingai, tai to ir būtų pasibaigę, paskui būtų sumušta tas rekordas, o dabar amžinai jie istorija ir dalyvavo Klaipėdos sukilime. Tai ką jūs tuomet darysite, jeigu daugybės vietų jau nebėra? Ar jūs bandysite išeiti kažkaip ir filmuoti kitose vietose ar jas atkurti? Kaip ir visada, Kinė yra labai daug galimybių atsiranda dabar. Visą laiką stebimus sena fotografija, išlikę brėžiniai arba dailės kažkokie kūriniai. Ir pagal tai dailininkai atkuria, kiek įmanoma, tą autentiką, vadinkime. Tada ateina operatorius, kuris ją taip nufilmuoja, kad netrodo iš tikrųjų, kad tokia ir yra, nes nuo to labai priklauso, nuo rakruso kameros, nuo visų šitų dalykų. Ir kai mes kalbam apie Klaipėdos krašto, vadinkim, tą gamtą ir ypatingą jūros tą santykį, ar ne, ir tų žmonių santykį jūrą, tai manau, kad jis bet kokiu atveju atsispindės tose pievose, laukuose, tose dar Šilutės aikštėse, kas žygio metu buvo. Filmavimo metu, aš nežinau, greičiausiai, kad taikysime į tą žieminį periodą, bet tas žieminis periodas bargi be sniego, tai įsivaizduokit, pūgas jau čia, kaip mes tą pūgą darysim, nu ką, iš vatos darysim, nežinau, iš popierių darysim, ar tiesiog, įvairūs yra tie dalykai, kad tu tą autentiką paversim tokią, kokią iš tikrųjų, jinai arti tikrovės, vadinkim. Ir kitas dalykas, kad daug kas, vadinkime, jau net... Kalbant apie tą turistinius tos maršrutus, bet kokią atvešį po Pelėdų kalno, tai Kaunas turi tokį turistinį maršrutą, Pelėdų kalno filmo maršrutas, tai vadinasi. Tai ten, aišku, visokie bunkeriai, kas tik tai įmanoma sukišta į tą maršrutą. Ten yra, jis labai populiarus beje yra. Ir tada tie būtai, kur filmuota pasakojimai ir visa kita, jie tampa kultūros dalimi. Tai mano dėliu įsitikinimu po to Klaipėdos irgi atsirastų toks traukos irgi maršrutas. Galbūt jį patektų daugiau objektų, negu kad filme, ar ne, išplėsti reikėtų, kad sudominti, bet tos visus kultūrinius objektus, kurie dar likę, mes tikrai apžiūrėsim ir artimiausias dienas važiuojam specialiai ir Saulius Šaltenis ir mūsų producerinė kompanija ir visi važiuojam žiūrėti, ką mes iš tikrųjų randame. Aš pasimėm fotoaparatus, pasimėm filmavimo kamerą, kad žinoti, kokį turtą mes turime ir ką reikia nupiešti. Aišku, scenaristui norėčiau užduoti klausimą, ar ponas Šaltenį teko skaityti Eidinto knygą, kaip jisai ją vertina, ar čia galima būtų, kaip čia pasakius, panaudoti kūrybiškai? Šiąnakt skaičiau, dar nebaigiu, skaitau viską, ką įmanoma. Perskaitės apie Klaipėdą, tikiuosi ten rast vieną kitą detalę, gal kokią reiškia. Mane domina labai konkretus, mane ne dalykai, ką valgė, kaip kažkokia detalė, pastebėjimai, tai kas sukuria nulibdo žmogų, gyvybę, charakterį. Visa kita ten nesunku surasti, reiškia, bet man norisi atkurti autentiką, kad mes žiūrėtum, lyg mūsų atsiminimai, lyg mes būtumėm pergyvenę, kad būtų asmeniškas toks įspūdis. Tai mane domina kažkokį tokį, galbūt keisti ir klausimai, kitą kartą klausiu, kaip ten kas ką darė, kaip atrodė, kaip ten vaikščio, kaip ten man atras apie tuos dalykus, didžiulis toks uždavinys, tada jau tiesi labai. Aš surinku didžiulę krūvą visados, kai rašau istorinius, ten daugybė lieka, ten keli procentai tik tai iš to panaudojai, bet atrandi kartais kažkokią detalę, iš kurios tu padarai, kuris saiga nušvečia tavo protas, saiga nušvinta, aš sakau, šiandien rašiau tokį romaną Abbasas ir laimingas apie Švento Brunono kelionę, tai
Tai man, aš ilgai neradau, 4 metus klaidžiau, ten dokumentai, viskas žinoma, reiškia, bet atrastą savo asmeninį tokį. Tai aš prisiminiau, kaip aš jaunystėj buvau toks sportiškas ir žvalus, ir keliasdas sušaldavo, ežerė kaime vaikščiau basas. Ir man tas per padus, tas gėla, tai reiškia, kai šalna tokia, reini į ežerą, dar ledukas, kaip antis plauki, tai obronas vaikščiojo basas visą laiką irgi per sniegą. Ir saiga per tai aš atradau, negali paaiškinti kokie dalykai. Tai aš irgi ieškau Klaipėdai tokia ir tada man viskas lengva ir aš žinau, reiškia. Kol kas aš, nu ne panikoj, bet kol kas labai susirūpinęs ir bet esu profesionalas, aš tikiuosi, kad susidorosiu į tą jauti Klaipėdą kaip Kauną kokį žiragų. Aš jeigu galima papildysiu, jeigu galima žodį pasakyti, tai sakykime, aš nuo to 18 metų, nebūdamas istorikų, perskaičiau viską, kas įmanoma perskaityti tą temą. Ir Alfonso Eidinto knygą ir buvau susitikęs, ir bendravom, ir krūvą kitų. Ir esmė yra tokia, kad šis istorinis įvykis, apskritai, jis yra taip gerai išnagrinėtas, kad istorikai neleis paminėti. Vieninteliai likę keli faktai yra, kur keletas žmonių palaido. Tai iš esmės viskas kitas yra žinoma. Mūsų tikslas yra galbūt ne tiek tą istoriją įprasminti kine, bet nes mes iš kino išsinešom suvokimą, jis mus truputėlį turi pakeisti kaip meno kūrinys kažkokią tai, kažką uždegti viduje, kažkokį pasėti sieklą, suvokimą, kad papasakotum, ar matėjai tokį kiną, žiūri geras, rekomenduoju. Tai tikslas yra sukurti tą žiūrovinį kiną, kuriame tos ar gatvė, ar ta bažnyčia, ar kita bažnyčia šiais laikais, taip, viskas yra išnykę, bet yra daugybė kompiuterinių priemonių, kurios yra naudojamos, jos netgi leidžia sumažinti filmavimo biudžetus. Tai tikslas daugiau yra pasakoti tą istoriją, kurią didžiuotųsi jaunoji karta, nes mes irgi su Audriu mes kalbėję, kad filmo toks kaip ir tikslinis žiūrovas yra nuo 15 metų iki 35, būtent galbūt netgi tai auditorijai labiau skirtas kino filmas, nes vyresni žmonės arba tai jau žino istoriją, arba jie jau, na, kad daugiau tai jaunimui. Tai žodžiu, realiai, vat, atsakant, tos lokacijas netaip svarbu, jos gali būti ir kompiuterinės. Svarbiausia yra tos vertybės, ką mes norime tokį, nu, papasakoti visai Lietuvai ir visam pasauliu. Tai, ką Audrius kalbėjo apie Netflix'ą ir HBO, tai irgi nėra antis ar kažkokia menulio fazė, tai yra iš tikrųjų rimti labai planai, nes yra daugelybė istorijų, yra pernelyg daug veikėjų, jų visų sudėti vieną kino filmą neišyna. Tai natūraliai gaunasi, kad tada turi būti arba serialas, arba tesinys, nu, tai geriau serialą tada daryti, yra du skirtingi produktai. Tai va, tiesiog apie tas, kad apie vertybės. Jūsų klausimas. Aš labai jeigu... Nesigirdim. Tai. Gal tyliau. Kadangi jau įdėjau pranešimą apie 23 metų filmą į socialinius tinklus ir ten jau yra pastebėjimų, kad yra grynai vyriškas desantas. Tai kažkaip dabar pasiaiškinkit ir reabilituokit save, nes vieni vyrai sėdi. Tai galiu gal tada irgi pasakyti, kad šiandien jos čia nėra, bet jinai yra su manimi visada širdyje ir galvoje. Ir jinai šiandien taip pat prisijungs vakaro programai prie mūsų, tai yra Lietuvos jūrų muziejaus direktorė Olga Žalienė, kuri paskatino mane, sakykime, tą istoriją domėtis labiau, suvedė su rimtais Klaipėdos verslininkais. Tai ir aš esu jai be galo dėkingas ir jinai, nors šiandien čia nesėdi prie šio stalo, bet jinai vis tiek realiai komandoje yra. Ir jai yra labai rimtas uždavinys suformuotas ir mes turime komandoje. O dėl kitų moterų, Audriau, tada pratesk. Visą laiką yra kaip bet kuriam filme negali moteris išsirinkti, kartais moteris išsirinka tave arba filmą. Taip ir mano gyvenime, ta prasme, kad žmona pasirenka vyrą. Mes įsivaizduojam, kad mes jas nukariaujam, iškariaujam, bet taip iš tikrųjų nėra. Nepaisant, kad filmas lyg ir strategiškai apie vyrišką pasididžiavimą jėgą ištvermę pergalės, ar ne, bet tie, vadinkime, pagrindiniai meilės ryšiai, kontaktai ir istorijos, jos persunktos tą, vadinkime, nu, ir moterišką liniją, kuri, nu, bet kokiu atveju pačiam filme yra labai stipri. O kai ateina į komandą dirbti ar ne žmonės, tai dailininkės dažniausiai būna moteris, kostiumų dailininkės moteris,
asistentai, visą tą netgi grupę, kuri susijusi su aktoriais, aktorių paieška, castingas, vien moteris, žinokit, tai nėra galbūt taip iš šalies, kaip atrodo, bet šiuo metu, kaip yra Klaipėda, nu, yra nu, jūrininkų ir vyrų miestas, nu, tai dėl to mes tokia ir komanda esame. Aš taip, nu, bent įsivaizduoju, aš vis laikai įsivaizduodavau laivai, laivais plaukia tik tai vyrai, kodėl, nežinau, visi tie traleriai, moterų ten, nu, tik tai medikės gali būti dar kažkas, tai toks gaunasi, kaip, nu, mums reikia pastatyti kreiserį, kuris išplauktų, perplauktų okeaną ir grįžtų atgal į Klaipėdą. Tai dėl to, vadinkime, šiais laikais galbūt, kai yra, nu, modernu labai viskas, tai moteris gali išgyventi tą tokį, nu, nešvarų vyrišką gyvenimą, patinkime, tuose senuose laivuose. Tai tas vat komplektas yra dabar sudarytas iš stiprių vyrų, kurie, nu, turi labai stiprias moteris irgi. Tai nepamirškit, nes bet kurio mūsų gyvenimuose jos daro milžinišką įtaką, nors taip netrodo iš tikrųjų. Nes darėsim pirmi scenarijai, mano pirmi filmai peržiūros visą laiką, nu, moteris žiūri, žinokit, ir po to nusprendžia, ar taip turi būti, ar taip neturi būti, ar čia daug seksų, ar mažai, čia aš grubiai tik tai tą kalbu, ar tos emocijos jas užkrečia ar ne, nes mes kaip vyrai daugiau galbūt norime padaryti planą, aišku, norim padaryti namą, ir tame name jau tada apsigyvena moteris, ir jos jį puošia, jį puoselėje, ir mes tada taikomės prie, vadinkime, to kito pasaulio, bet tą namą mes turim pastatyti. O tai vėlgi fizinis ir psichologinis darbas. Aš nenuvertinu Lietuvos moterų, nes jos žiauriai daug daro ir yra iš tikrųjų daug labai iškilių kūrėjų. Bet šiuo laikotarpiu, vadinkime, kai reikia pereiti lūštantį ledą tą pradinį, ar ne, nu, reikia, kad pirmas įkrytęs po to ledu vis tik tai dar kažkaip išsikapanotų. Tai va, ta komanda yra per lūštantį ledą žygiuojantį tą vat skautų ar tų žvalgų būrys, tai vat to žvalgų būry kol kas moterų nėra, tik tiek galiu pakomentuoti. Agne, tais laikais irgi realiai pagrindinė istorija buvo kūrė vyrai, kurie turėjo stipres moteris, taip kad moterų tikrai bus. Tai gal jūs jau numatė kažkokį bent jau preliminarų filmo serialo biudžetą? Savo dažių. Preliminarus filmo biudžetas šiai dienai, jeigu gamini 90-100 minučių trukmės kino filmą, kuriame yra daug atvirų scenų, filmuojama 3-2 sezonus, tai žiemą, pavasarį, vasarą, kuriame yra daug masinių scenų, kur yra aktoriai, kur reikia iššauti, kur reikia valgyti ir panašiai, tai biudžetas sviruoja, lietuviškas tai yra, nu, iki 1,5 milijono eurų. Iš jų 700-800 tūkstančių eurų finansuoja Lietuvos kino centras, jeigu atitinki reikalavimus, jeigu konkursuoja ir laimi. Kita dalis yra, manau, kad Audrius galėtų galbūt daugiau papasakoti apie tas kitas dalis. Palyginimui tai yra maži biudžetai, jeigu žiūrėtumėme, kokie yra biudžetai Amerikos kino, Skandinavų kino, nu tai čia gal net nežiūrėkime iš tikrųjų tą dalyką. Dar klausimų? Prašau. Nesenai po pasaulio ekranus praėjo filmas 1917 metai, tai iškart kyla toks klausimas, ar tai darbinis pavadinimas filmo, ar jis keisis. Ir tuo pačiu, atsiprašau, dar žinom, kad 1917 filmų labai svarbus buvo karinis aspektas, ten ta visa vizualika. Žinom, kad 1923 metų įvykiai, nu, mažiau karinė prasme reikšmingi. Tai kaip tie akcentai filme bus, ar daugiau tie žmoniški aspektai, dar turėtumėm prisiminti ir politinius aspektus. Žinom, kad po to buvo ambasadorių konferencija, kuris sprendė Klaipėdos klausimą, ar šitie dalykai irgi įeis į filmą. Aš nežinojau, kad kai mane kvietė, kad jau taip vadinosi filmas tas, tai bet aš ateidamas čia žinojau, kad filmas vadinosi Klaipėda. Klaipėda kaip visuotinis toks
reiškinys, kaip metafora. Ne vien metai, ne vien papasakot apie tą istoriją, bet kad iš tos istorijos mes būtų įmanoma suvokti, kas mums yra ta Klaipėda, kaip jinai, kas yra mums, reiškia. Nes iki šiol yra daug tokio dar lietuvio širdy, dar tokio kaip ir nebaigta byla tos Klaipėdos. Ir tos filmas galbūt galėtų užbaigti tokią, nes dargi ten iš kokio nors Rokiškio, Rutenos žiūri į Klaipėdą, kaip į kažkokį, reiškia, truputį visiškai kitokį tokį, o nekalbant apie tai, kaip ten 23 metais tie, kurie ten iš Lietuvos ėjo čia su tais į Klaipėdos kraštą, arba ten paskui tie, kurie tarnavo kariuomenį, tai kai žiūrėjo kaip į tremtį, reiškia, Klaipėda buvo labai toli. Nu. Tai, aš gal pildysiu. Man asmeniškai toks visuotinis pavadinimas Klaipėda, jeigu jį sudėsim didžiulės prasmes, ir Klaipėda galbūt gali būti ir Klaipėda skriauselėse 203 metai. Mums klaipėdiečiam, kai kalbam apie Klaipėdos įvykį, visada yra sunku vartoti žodžius, ar tai yra atvadavimas, ar operacija, ar prijungimas, sujungimas, nu žinom, kad čia daug klausimų kelia jautrių. Komanda pasirinko darbinį pavadinimą 1923 dėl to, kad Klaipėdoje, kai pasakai 1923, visi sa, okei, žinom apie ką kalbam, tiesiog iš karto einam prie esmės. Dėl to mes pasirinkome kol kas darbinį pavadinimą skaičius, skaičiai jaunimo tarpe skaičiuojančioje visuomenėje yra na, apskritai tokia artima kalba, dėja. Kuo mažiau dabar skaitom, rašom, kuo daugiau skaičių naudojam. Ar filmo pavadinimas keisis? Taip, jisai gali keistis, jeigu taip padiktuos, sakykime, Sauliaus Šaltenio plunksna, pati vizualinė koncepcija, tai galbūt bus, bet jeigu ir keisis, iš esmės su visuomenė mes nebusim pamelavę, nes vis tiek tai bus apie 1923 metų įvykį. Tai realiai vis tiek mes neprarasim to identiteto. Tai dėl to tas toks pavadinimas šiai dienai yra. Nereikia keisti. Tai jau mes turėtume, aš kaip moderatorius. Prašau? Kaip ir darbas. Nu taip. Taip. Mes jau turėtume baigti. Dabar iš tikrųjų du dalykai. Pirmas, tai reikėtų padėkoti visiems garsiai šių namų šeimininkam, Jėvos Matytės bibliotekos darbuotojam, kurie mus priėmė. Tai ačiū jiem, paplokime. O dabar kaip mažiausiai... Bus pasirašytas ketinimų protokolas. Taip. Prašom tai užfiksuoti. Taip, nes kaip mažiausiai kalbėję, bet kaip sakė, lengviausia yra duoti, ar ne, o sunkiausia yra padaryti. Tai iš tikrųjų dabar norėtumėm tada pakviesti gerbiamą režisierių Audrių Juzieną, Limarko laivininkystės kompanijos generalinį direktorių Vytautą Lygnugarį, pasirašyti ketinimų protokolą dėl generalinio remėjo statuso. Tai gal tada per vidurį, tada mes... Ugnius Radvila šiandien nepasirašys, bet jisai padeda mums kitais klausimais spręsti geopolitinius. Ačiū. Mano istorijoje pirmas filmas, kai mes turime tokį vat, konkretų jau rėmimo pagrindą ir turime sutartį, nes dauguma lietuviškų filmų prasideda nu, tokio ilgo kelio, kai tu turi tą, vadinkime, pradinę idėją ir tu iš vis nuogas basas, kaip čia Sauliaus tam romane, kur pradinė nuogas basas visą tą. Tai šiuo atveju manau, kad pradžia yra nu, labai rimta ir ta vat, mūsų žurnalistinė konferencija rodo, kad susidomėjimas didžiulis yra ir kad tikėtina, kad Klaipėda bus vienas iš tų forpostų, kurie apskritai padarys tą filmą, nes jis reikalingas visai Lietuvai ir šiuo atveju Klaipėda ima, vadinkim to, nu, kaip pagrindinio veikėjo vaidmenį visom prasmėm, ir istorinė, ir kultūrinė, ir dabartinė ekonominė.
Ir tai yra, nu, mano dėl įsitikinimų, vienas iš svarbiausių istorinių momentų, kai mes galime įtvirtinti tai ne liežuviais, o plunksna. Tai mano dėl įsitikinimų, aš tik tai dėkingas, kad taip atsitiko, kad Vytautas tiesiog išklausė du bepročius ir sako, štai atėjo ta akimirka, kai beprotiška idėja gali tapti kūnu. Nes kine aš jau senai dirbu ir turėjau daug istorinių filmų ir aš žinau, kiek sunku yra pasiekti normą rezultatą. Tai tokiu atveju turint Vytautą komandoje, tai, nu, tai yra didžiulis užnugaris, kad tu tiesiog nepamestum kelio. Nes Lietuva dažnai pusiaukeliai meta projektus, meta sumanimus ir taip toliau. Labai dažnai tai nutinka, žinokit. Bet vienintelis dalykas, kad ta komanda, kuri dabar vat, norėtų pasirašyti į savo, vadinkim, protokolą, įsitikinimus, nu, patvirtintų visiems, kad taip Klaipėda turės tą filmą. Tai aš tiesiog norėčiau pakviesti, va tais parašais pakviesti tiek Klaipėdos verslą, tiek ir visą Lietuvos verslą prisijungti prie šio konkretaus filmo kūrimo, bet taip pat ir prie kitų kultūrinių projektų. Tuo pačiu, žinot, pasakysiu gal banalią frazę. Švieskime savo patys. Tiesiog remkime kultūrą ir gyvenimas bus gražesnis. Jeigu ta vat, Mindaugo idėja vis tik tai, nu kaip ir aš tik tai džiaugiuosi, kad Klaipėdoje yra ant tiek jaunų ir brandžių žmonių, kad nu, mane nustebino, atvirai pasakysiu, aš jau visko matęs gyvenime. Bet tokio kaip Mindaugas dar nemačiau. Ačiū. Iš tikrųjų, tom ir mes galbūt klaipėdiečiai esam jau užgrūdinti jūros, užgrūdinti 300 km iki sostinės ir šiaip esame visko kito užgrūdinti ir tikrai aš labai džiaugiuosi, kad Vytautas sutiko. Vytauto taip buvo ko gero gyvenime antras taip po, kai žmona pasakė taip santokos metu ir aš labai tikiuosi, kad na, tai yra pradžia. Ir toliau turėsime dar ir daugiau verslo, jūrinio verslo atstovų, kurie prisidės. Tai Vytautai, ačiū Jums labai. Aš manau, tikrai čia reikėtų tarti žodį visai mūsų kolektyvui ir visai Lemarko grupiai. Jokių būdų ne man, nes aš tikrai nenoriu čia susiasmeninti, nes tai yra žmonės, kurie kūrė tam tikrą produktą. Ir tam tikrą gerovę, ir jeigu jau man teko tokia dalia būti vadovu šitos grupės, tai aš manau, mes turime dalintis ir dar kartą paminėsiu, kad tikrai yra daug lengviau duoti negu imti, manau. Taigi ir apskritai, būdami bendruomenės nariais, mes norim būti aktyviais bendruomenės nariais ir norim dalintis tą gerovę kartu su visais, ne tik klaipėdiečiai šiuo atveju. Jo, tai tik tai pabaiga, tai rankų paspaudimas. Pasinaudodamos progą, tiesiog visą laiką kviesiu, jūs nepraleiskite progos. Filme reikia daug aktorių, ne tik tai pagrindinių. Reikia aktorių, kurie iš tikrųjų ateitų su gera valia, su gera nuotaika ir galėtum suvaidinti ir sukilėlius, ir vietinius, ir ką tik norit, ir vokiečius, ir prancūzus, ir tuos nu, gatvės visokius praeivius. Tai aš tiesiog kviečiu, jeigu galit perduokit savo draugams, pažįstamiems, kad projektas laukia ir Klaipėdos žmonių, ir su mielu noru jūs visi būsite tame filme, tik ateikit.
O aš kviečiu neįsilakstyti ir pasivaišinti labai skanę kavą, kurią vaišina kavinė 10 tiltų. Prašau tenais. Ačiū.